Sveiki, šiandieną sekmadienis, lapkričio 26, skraido patinukai, kaip matote 13.57 minutės, išleidau juos 13.20, nu tai gerą pusvalandį skraido. Šiandieną buvo Kaune mūgė. Kai turėsiu laiko, įkelsiu šiek tiek video iš Kauno mūgės. Stulginskio universiteto parodų paviljono. Na, oras gražėja. Šiek tiek temperatūra krenta. Eisiu valyti blandinių, paukščiai nelesinti. Taip, turim 4 laipsnius. Plius. Paukščiai alkani, bet dar balandinė nevalyta, tai vat. Šiandieną buvo sporto balandžio federacijos susirinkimas, aptariam reikalus 2018 metų varžybos. Tikiuosi, Šiaulių ir Širvintų klubai bus priimti į federaciją, galėsim normaliai startuoti ir sportuoti su visais. Taip pat susitikau su gerbiamu Eligijum, kuris organizuoja balandžių viešbutį, taip vadinamą Golubidromo derbi Telšiuose. Ir malonu buvo girdėti, kad jau 140 paukščių yra rezervavę vietas iš 200 galimų. Tai yra blandinė baigiama įrengti ir manau informacijos bus apie tai ir mano video. Na kągi, atrodo balandžių sportas juda į priekį. Maloniai pabendravom su internetinio portalo balandžių sportas LT redaktoriumi gerbiamu Valiu Vanagu, kuris padrasino ir davė naudingų patarimų, kaip elgtis, ką daryti, kad drąsiau būtų mūsų klubui startuoti su visais ir netgi dalyvauti Lietuvos čempionate. Tai tikrai teikia viltį. Ačiū visiems. Ir tiek žinių iš Bagaviškio, iš mano kaimiškos vietovės, Gediminas Žilinskas, Lietuva. Iki.